Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 7 modulis – Teisėtas turinio naudojimas. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Kas yra intelektinė nuosavybė? Intelektinė nuosavybė reiškia protinio darbo rezultatus, tokius kaip išradimai, literatūros ir meno kūriniai, dizaine ir komercijoje naudojami simboliai, pavadinimai ir panašiai. Intelektinė nuosavybė yra apsaugota įstatymais. Pavyzdžiui, patentais, autorių teisėmis ir prekių ženklais, kurie suteikia žmonėms galimybę gauti pripažinimą ar finansinę naudą iš to, ką jie sukuria. Autorių teisių įstatymas. Tai teisinė sistema, kuri suteikia kūrėjams išskirtinės teisės į jų kūrinius, įskaitant teisę atgaminti, platinti, atlikti, rodyti ir kurti išvestinius kūrinius pagrįstus originalu. Šias teisės taip pat sudaro moralinės teisės, pavyzdžiui, teisę turėti kūrinį, nustatyti jo naudojimo būdą ir vietą ir teisę pareikšti ieškinį dėl bet kokio pažeidimo ar nesąžiningo naudojimo. Šios teisės automatiškai įsigalioja nuo to momento, kai kūrinys sukuriamas ir užfiksuojamas materialiu pavidalu, kurį galima suvokti tiesiogiai ar naudojant mašiną ar prietaisą. Tai ne tik apsaugo autorių teisių turėtojo teisinės teisės, bet ir apsaugo įmonės bei asmenis nuo galimų teisinių ginčų, baudų ir kitų nuostolių. Autorių teisių saugomos medžiagos naudojimas be leidimo gali pakenkti reputacijai ir profesiniams santykiams. Štai keli patarimai, kaip teisėtai naudoti vaizdus, vaizdo įrašus ir tekstą. Naudojant kito asmens sukurtus vaizdus, tekstą ir vaizdo įrašus, kopijavimas yra teisėtas tik tuo atveju, jei laikomasi sąžiningo naudojimo principų arba yra gaunamos reikiamos licencijos. Sąžiningas naudojimas. Tai ribotas autorių teisėmis saugomas medžiagos naudojimas be leidimo. Tai leistina tokiais atvejais kaip komentavimas, naujienų pranešimas, moksliniai tyrimai ir švietimas. Tačiau cituodami ir perfrazuodami visada nepamirškite tinkamai nurodyti šaltinius. Prieš naudodamiesi kūriniu visada prašykite leidimo ir sutikimo iš jo kūrėjo, nebent autorius nurodė, kad kūrinys yra laisvai prieinamas visiems. Kaip alternatyvą apsvarstykite naudoti nemokamą turinį. Jei abejojate dėl turinio originalumo, naudokite atvirkštinės vaizdų paieškos įrankį arba plagiato tikrinimo programą, kad patikrintumėte savo turinio originalumą. Pagarba intelektinės nuosavybės teisėms yra labai svarbi skatinant kūrybiškumą ir inovacijas. Taip užtikrinama, kad kūrėjams būtų teisingai atlyginta už jų darbą ir skatinama kurti naują turinį. Šių teisių nepaisymas gali sukelti teisinių pasekmių, įskaitant baudas, žalos atlyginimą ir ieškinius. Asmenys ar subjektai, kurie neteisėtai naudoja autorių teisėmis saugomus kūrinius, negavę leidimo ar licencijos, dažnai vadinami autorių teisių pažeidėjais. Tai gali būti tokie veiksmai kaip autorių teisių saugomos medžiagos atgaminimas, platinimas, rodymas ar atlikimas be autorių teisių turėtojų leidimo. Viešųjų duomenų, nemokamų autorinių teisių ir Creative Commons licencijų apžvalga. Kaip žinoti, ar galite ką nors naudoti? Yra keli skirtingi būdai. Galite ieškoti turinio, kuris pažymėtas kaip viešai prieinamas. Tai yra, jį gali laisvai naudoti bet kas be leidimo. Kai kūrinys yra viešoji nuosavybė, jį gali laisvai naudoti bet kas, bet kokiu tikslu, be jokių apribojimų pagal autorių teisių įstatymą. Viešoji nuosavybė yra gryniausia atvirojo laisvojo naudojimo forma, nes niekam nepriklauso ir niekas niekaip nekontroliuoja medžiagos. Kita svarbi sąvoka, kurią reikia suprasti, yra sąžiningas naudojimas. Sąžiningas naudojimas leidžia naudoti autorių teisių saugomą medžiagą tokiais tikslais kaip švietimas, naujienų pranešimai ar parodija be autorių teisių savininko leidimo. Tačiau nepamirškite, kad teisėtam turinio naudojimui svarbu įtraukti citatas ir padėkas naudojimo turinio kūrėjams. Nemokamas autorinis atlyginimas reiškia teisę naudoti autorių teisėmis saugomą medžiagą ar intelektinę nuosavybę, nemokant autorinio atlyginimo ar licencijos mokesčio už kiekvieno naudojimo atveju, už kiekvieną parduotą kopiją ar kiekį arba už tam tikrą naudojimo ar pardavimo laikotarpį. Tačiau svarbu pažymėti, kad nemokamas autorinis atlyginimas nereiškia, kad turinys yra nemokamas. Tai reiškia, kad nėra mokami nuolatiniai mokesčiai. Taip pat galite ieškoti turinio, kuriam suteikta Creative Commons licencija. Šios licencijos leidžia kūrėjams dalyti savo turinius su tam tikromis sąlygomis, pavyzdžiui, nurodant autorystę,
arba nenaudojant jo komerciniais tikslais. Kūrybinių bendrijų autorių teisių licenzijos užtikrina pusiausvyrą tarp tradicinės visos teisės saugomos nuostatos. Jos suteikia galimybę visiems, nuo individualių kūrėjų iki didelių įmonių ir institucijų, paprastai ir standartizuotai suteikti autorių teisių leidimus savo kūrybiniam darbui. Creative Commons, žymima raidėmis CC, yra nepelno siekianti organizacija, kuri teikia nemokamas teisinės priemonės, padedančias kūrėjams dalyti savo darbais su visuomenė. Įkurta 2001 metais, Creative Commons siūlo įvairių tipų autorių teisių licenzijas, leidžiančias kūrėjams nurodyti leidinius ir apribojimus naudoti savo kūrinius. Šios licenzijos užtikrina kūrėjų ir visuomenės interesų pusiausvyrą, skatindamos dalytis kūrybiniais darbais ir juos naudoti teisiškai tinkamu būdu. Yra 6 skirtingi licenzijų tipai, kurių kiekvienas apima skirtingus leidimus ir apribojimus. CC BY priskirimas. Ši licenzija leidžia pakartotinams naudotojams platinti, remiksuoti, adaptuoti ir kurti medžiagą, bet kokioje terpėje ar formatu, jei nurodomas autorius. Ši licenzija leidžia naudoti turinį komerciniais tikslais. Kitas tipas CC BY SA. Ši licenzija leidžia pakartotinai naudotojams platinti, remiksuoti, adaptuoti ir kurti medžiagą, bet kokioje terpėje ar formatu, jei nurodomas autorius. Ši licenzija taip pat leidžia turinį naudoti komerciniams tikslams. Tačiau tos pačios medžiagos adaptacijos turi būti platinamos tomis pačiomis sąlygomis. CC BY NC. Ši licenzija leidžia pakartotiniams naudotojams platinti, remiksuoti, adaptuoti, kurti medžiagą bet kokioje terpėje, jei nurodomas autorius ir tik nekomerciniais tikslais. CC BY NC SA. Ši licenzija leidžia pakartotiniams naudotojams platinti, remiksuoti, adaptuoti, kurti medžiagą bet kokioje terpėje ar formatu ir tik nekomerciniais tikslais iki tol, kol nurodomas autorius. Adaptacijos turi būti platinamos tomis pačiomis sąlygomis. CC BY ND. Ši licencija suteikia teisę pakartotinai naudoti medžiagą, kopijuoti ir platinti bet kokioje laikmenoje ar formatu, tik jei nurodomas autorius. Turinį galima naudoti komerciniais tikslais. Yra neleidžiama kurti išvestinių kūrinių ar jų adaptacijų. Apibendrinant, BY reiškia būtina nurodyti kūrėją, NC reiškia leidžiama naudoti kūrinį tik nekomerciniais tikslais, ND neleidžiama kurti išvestinių kūrinių ar jų adaptacijų. Autorių teisių įstatymų išmanymas padeda etiškai ir teisėtai kurti ir naudoti turinį. Tai padeda atskirti originalų kūrinį nuo išvestinio turinio ir užtikrinti, kad visi naudojami ištekliai būtų tinkamai licencijuoti arba atitiktų sąžiningo naudojimo reikalavimus. Atminkite, kad autorių teisių laikymasis yra ne tik teisinis reikalavimas, bet ir etinė praktika, bei būdas parodyti pagarbą kitiems kūrėjams, prisidedant prie sveikos ekosistemos, kurioje gali klestėti kūrybiškumas. Ką daryti sužinojus, kad jūsų turinys naudojamas be leidimo? Pirmiausia, užfiksuokite pažeidimą. Padarykite ekrano nuotraukas arba išsaugokite internetinius adresus, kuriuose yra jūsų turinys naudojamas be leidimo. Šie įrodymai yra labai svarbus galimų teisinių veiksmų arba prašymų pašalinti turinį atveju. Tada apsvarstykite galimybę kreiptis į asmenį ar subjektą, kuris naudoja jūsų turinį. Parašykite laišką, kuriame prašote nutraukti naudojimą. Taip pat, norint apsaugoti savo kūrinius, galite imtis kelių veiksmų. Žymėkite savo kūrinius, pridėkite autorių teisių ženklą, tai yra C raidė apskritime, ir savo vardą bei kūrinio sukūrimo datą. Registruokite kūrinius. Kai kuriuose šalyse galite oficialiai registruoti savo kūrinius, kad turėtumėte papildomą apsaugą ir įrodymą, kad esate kūrėjas. Naudokite licenzijas. Jei norite leisti kitiems naudoti jūsų kūrinius, sudarykite licenzijos sutartis, kuriuose nurodytos naudojimo sąlygos. Tais atvejais, kai pažeidimas yra didelis arba pažeidėja nebendradarbiauja, gali prireikti pasikonsultuoti su autorių teisių advokatu ir išsiaiškinti teisinės galimybės. Teisiniai veiksmai gali apimti ieškinį dėl autorių teisių pažeidimo, reikalavimą atlyginti žalą arba draudimą toliau netinkamai naudoti jūsų turinį. Be to galite apsvarstyti galimybę naudoti skaitmeninių teisių valdymo programinę įrangą, kuri stebi, ar internete nėra neteisėtai naudojamas jūsų turinys ir jūsų vardu automatiškai siunčiamas pranešimas apie pašalinimą. Be to galite apsvarstyti galimybę naudoti skaitmeninių teisių valdymo programinę įrangą, kuri stebi,
ar internete nėra neteisėtai naudojamas jūsų turinys. Šių priemonių taikymas gali padėti užtikrinti, kad jūsų teisės būtų gerbiamos ir jūsų turinys būtų apsaugotas nuo neteisėto naudojimo. Vienas iš veiksmingiausių būdų apsaugoti savo turinį yra autorių teisės. Autorių teisės suteikia išskirtinės teisės jūsų kūrinį. Tai tarsi skydas saugantis jūsų kūrybą nuo neteisėto naudojimo. Nuo neteisėto jūsų turinio naudojimo gali padėti išankstinė strategija. Dalydamiesi savo turiniu internete, atidžiai pasirinkite, kur ir kaip jį publikuojate. Būtinai perskaitykite ir supraskite naudojimo platformų paslaugų teikimo sąlygas ir apsvarstykite galimybę prie savo turinio pridėti aiškias naudojimo sąlygas arba pranešimus apie autorių teisės. Taip pat labai svarbu apsaugoti savo internetinės paskyras ir įrenginius, kad būtų išvengta neteisėtos prieigos prie jūsų darbų. Naudokite stiprius slaptažodžius, įjunkite 2 veiksmų autentifikavimą ir reguliariai atnaujinkite saugumo nustatymus, kad jūsų turinys būtų apsaugotas nuo įsilaužėlių ir kenkėjiškų programų. Taigi, apibendrinant, kad apsaugotumėt savo skaitmeninį turinį ES, labai svarbu išmanyti ES autorių teisių įstatymuose numatytas teises ir jomis naudotis. Pradėkite nuo aiškaus turinio žymėjimo apie jums priklausančias autorių teisės. Naudodami vandens ženklus ant vaizdų ar vaizdo įrašų galite vizualiai patvirtinti savo teisės ir atgrasyti nuo neteisėto naudojimo. Apsvarstykite galimybę užregistruoti savo autorių teisės ES nacionalinėje autorių teisių tarnyboje, nes tai suteikia tvirtesnį teisinį pagrindą pažeidimo atveju. Aktyviai stebėkite, ar internete nėra neleistinų jūsų darbų kopijų. Pažeidimų atveju pagal ES teisę galite reikalauti pašalinti turinį, pateikdami įsakymus nutraukti veiklą. Apsaugoti savo turinį reiškia apsaugoti savo kūrinius ir remti kūrybinę bendruomenę. Gerbdami kitų teises ir skatindami kūrybiškumo ir inovacijų kultūrą, visi galime klestėti ir dalyti savo talentais su pasauliu. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.